Sveiki visi sugrįžę į Sky Factory 2 ir aš prisipažinsiu, aš tikrai ilgai nedariau Sky Factory 2 epizodų, bet šiandien aš sugrįžau su dar vieną seriją, tai yra serija, per kurią mes, aš jau pastačiau patį pagrindą, pagerinsim arba tiesiog pasakysiu iš naujo, perstatysim visą mobų fermą, kadangi ana tiesiog buvo ten buvo toksai mėžas, kad tenais jeigu nebuvo skaudyt gerai, tai lagindavo ir taip toliau. Tai ten neveikdavo, nes tenais visą itemį buvo perspildę, tenais tiesiog, žodžiu, maklinė buvo, o čianais kebra, aš visą ją nugrioviau ir tiesiog pastačiau šitą gražų, tokį modernų, simetrišką pogalais mob fermą, kurie dar be to neveikia, nes čia yra tiksai pagrindas, tiktai tas rėmas visas yra čianais, nors vat pavyzdžiui, jeigu neįsim čia, matot, mes galime, tarkim, va čia net viskas, kur spūnintis jie. Va šitas lempas, ne, kurios dabar teka, mes, kad ta prasme, nereikėtų nei nuiminėti torčių, nei ką aš turiu, mes tiesiog galėtum jas išjungti, žiūrėkit, va. Mat, įsijungi visas lempas. Ir va dabar, mat, visur tiesiog gali spūnintis mobai, bet mes to tikrai hebra nenorim. Mes nenorim to, mes nenorim, kad ten yra spūnintų creeperių, todėl aš galiu labai gerai ir veiksmingai uždaryt. Ir dabar, kai mano, ten yra tik vienas voras, o ne 100 creeperių. Ok, tai, taip. Dabar, iš tikrųjų, kol aš prakraftinsiu visus dalykus, nu, nekraftinsiu, o tiesiog galiu sakyt pasimsiu, nes mes turbūt daugelį dalykų turim, kadangi aš nugriau, kaip sakiau, namo fermą. Aš jums papasakosiu, kodėl, hebra, šita mob ferma bus dar ne finalinė. Iš tikrųjų yra toks dalykas, kad dabar mes naudosim šitos tai diamond spaikus nužudyti mobam, bet vėliau mes naudosim kai ką kitą. Kai ką kitą, kas mums duos tokias tai štugi mobų sielas, iš kur mes galėsim gaminti, iš kur mes galėsim pirkel drakoną, man atrodo, ender, ir galėsim dar spawnerius daryti. Dabar mes dar kol kas, nes naudosim mob spawnerį, nes mes, man atrodo, dar tiesiog palaukit. Jo, mes neturim dar mob solo, mes dar negalim naudotis mob spawneriais. Bet taip, ko čia dar reikės, taip palaukit, hebraum, dar reikės item, transport pipe, čia kas be ko pogalais. Žodžiu, dabar mes kol kas dar padarysim panašiai kaip panoj. Man atrodo, visas principas bus lygiai toks pat. Tiesiog, jinai veiks gerai, jinai veiks labai gerai, viskas turėtų veikti labai gerai. Ok, tai interfeisas, dar mums reikia MA cable. Oh god. Kas čia dedas? Va. Jis čia man matai nenori. Taip, dar mums gal reikėtų, tarkim, dar hebra reikėtų tanko, nepala. Net nereikėtų tanko. Ne, mums reikėtų tam, pala. Jebra, aš nežinau. Aš tik nežinau, jebra, žiūrėkite, jeigu mes dar paimtume mane šitą pietom čia. Čia padarokim barelį. Paimtumėm fluid, ar kaip yra. Ne. Pipe. Oh god. Fluid. Opa, ir va, ender fluiduk. Tai ne, mes negalim pasimato, tas yra levai, jums reikės tada, jo, tada jums reikės šitų gitankų. Bet, mes dabar to neims, nes tiesiog mums vis inventorių išpildys, kaip matot. Ok, tai pirmiausia, mums reikia, taip žinai, yra XP, palauk, man reikia pagalvoti. Tai jums reikia, žiūrėk, man reikia, mes dabar pirmą kartą panaudosim šituosgi advanced filtrus. Žiūrėkit, va, advanced item filter ir, o ačiū dievui, yra pakankamai iš stuff. Taipogi, mums reikės trashcan, taip kaip ir šiuo fucking net. Aš žinome, ir tas reikas, kad, nu, bus labai daug tenai šitą prasme, nes bus labai daug fucking shit ir, jo. Tai, ok. Taip, iš tikrųjų tai pirmiausia, aš noriu pradėti nuo to, ką aš noriu padėti paprasčiausia. Tai
Walkman Hopperį. Ir taip, dabar jisai iš apačios, tarkim, siūs visą tai XP. Kur čia dabar man ras likuduką, štai tai yra fluid conduitą. Ir jisai tada, štai čia mes turim nustatyti, oh yes, what the fuck. Always active ir extract. Nusatom štaip, dabar tada fuzijos kvarcas. Šitas dalykas manyčiau, kad turėtų eiti. Netgi pradės, nežinau kur ties pasakys. Mes galim, žinot, mes galim padaryti va šitaip, žiūrėkit, mes galim padaryti, kad viskas eitų šitą vat drumą. Jūs tada insert. Tada iš šito drumo, mum ką reikia padaryti, mum reikia padaryti, kad mum šio vis tiek dar išeitų kažkas, nes taip kebra nesigaus gerai. Tada reiškia, iš čia nais, tarkim, mane išeina. Oh my god, neina padėti. Kebra, aš jau nepasakiau, aš vėl man dingo visai tvai, man vėl dingo mano budelis, man dingo viskas, dingo, eina, šiek kaip nervina. Tai jo, čia tiesiog toks kaip ir... Shit happens. Okei. Okay. Ir tada čia nais, aš manau, mes jau galim sudėti čia visusgi šituos tankus. Tarkim, mane, žiūrėkit. Palaukit, tai visą kebra... Kur mes... Da mes kebra, aš nes kažkur... Kur mes galim rinkti enchantinimosi kambariuką? Mes čiui, mes visą galim rinkti, tarkim, kažkur... Blema. Tai nežinau, iš tikrųjų, kur jį rengt. Dabar mes įrengiam kažkur, žinai, savo požymį. Ką? Ką jį būtų tokia varkė? Dabar mes, aš gal netgi kitą vizuotą, mes tai kokį tai apačiai gražų, tokį gražų, dabar asme, gražų, čia atėmėm su kambariuką. Tai dabar mes atrodo, galime su to XP net neskubėti labai, nes mes tą darysim kitą epizodą. Tai jo, dabar su XP mes rūpinam. Dabar taip, mums dabar reikia itemus iš čia išvest, tai okei. Okay. Ačiū, kad čia daro mūsų stiklas. Tai mes gerai būtų biškitumėm, žiūrėkit. Why is this thing not working? Why is it not working? Nes kiek man reikės vėl naudų čia kažkokiu tai pridėti, nes šitie dalykai visiškai neveikia. Žiūrėkit, jis net nesikontaktuoja. Ai jo, pala, man atrodo. Okei. Okay. Kiek aš suprantu, mums taip neišėjęs, todėl reikia čia često pogalais. Tai, taip čestas. Žodžiu, dabar čia, mes žiūrėjom pasimtogų, čia bus šiek tiek complicated, nes mums reikia, kad mums filtruotų visus šūdus. Ta prasme, šūdus turiu menyti visokius lankus, drožus, kurie tiesiog mane užmės vietę ten armų ir sakus ten bereikalingų, žinot. Eina, eina, okei, tai dabar tai iš čia mes ekstraktinsim. Tiesiog viską dabar taip žiūrėkit, kaip yra. Viskas tai išeina. Ir nueina štai, va taip, va tada čia nice. Mes galim. Padaryt šituosgi treškenus. Ne. Man atrodo, aš netgi vieną užteks, bet aš dėl visą piktą padarysiu daugiau. Ne, va, kaip atrodo, ne, jebra, what the fuck aš čia darau. Visa, mano nuomonė užtiltis vieną, bet aš kaip visą laiką noriu daryti overkillą. Todėl aš padarysiu daugiau. Ne. Okei, okay. Tai jo. Šiukšlėdžiant, ne? Tai čia nais tabusi
insert ir priority tai bus ant šitų visų vienas. Tas yra labai svarbu, hebra. Tai yra mirtinai svarbu, po galais. Taip, ok, dabar tai žinai bus extract, always active, bla. Taip, bar žinai bus tais filtrais viskas. Tai štai čionai mes turime sudėti. Pala. Tarkim, aš įdėsiu kokią tai jis klausūną. Jo, greitis vis tiek pirmas, bet matome, kad iš tikrųjų pasidarbuoja labai gerai. Taip ir būna. Ok, tada čionai. Jis reikia padėti čestą. Ai, ble, aš noriu dvi kuo padėti iš tikrųjų, bet prasai tiesiog neiškina. Ta insert ir priority bus nulis, nes taip ir turi būt. Ir tada mes galim... Net nežinau. Mes galim visą padarytinkį su dviejais, jeigu kas. Aš dabar net nežinau. Ir tada visi tie, aišku, turi nukeliauti. Į interfeisą, tarkim. Na, jeigu aš dabar, žinai, dėčiau interfeisą. Štai čia būtų tada. Channel Brown in... Oi, what? Tada čia nice. Oh my god, hebra. Gerai taip, in out. Tai, oi, plema. Ok, taip. Nu viskas kaip ir veikia. Nu neveikia, bet viskas turėtų veikti. Tik tą reikia mums padaryti va šitą. Reikia žinai nuvest MA kabelius. Tai aš iš tikrųjų norėčiau nuvest pro čia. Mes čia paskui sudėsim tuos fakeidus. Viskas bus labai labai gražiai ir gerai. Tai bus viskas labai gerai. Ko man neveikia. Oi blamba. Gerai, kabeliuojam. Kam aš iškirtu va šitą bloką? Taip, ir tiesiog artimiausia MA. Tiesiog kabelį nuveskim visą šitą reikalą ir viskas. Ir čia jai nėra jokių problemų. Šiaip yra viena problema, hevara. Man reikia biškį žemiau daryti. Tiesiog, kad būtų geriau. Žemiau yra geriau. Šiuo atveju. Man patinka, kad tokie yra, yra tokie stikliniai, tipo šviesolaidį, supranti? Jo. Šviesolaidis internetas. Pala, kur čia? Oh my god. Gerai. Čia tie kabelių visur. Seniai nesilankiau už kurių čia, nes seniai nežiūrėjau Sky Factory. Ok, taip. Viskas. Taip, žiūrim, ką dabar mes čia turim, ne? Taip. Pagal viską dabar, mums reikia čia naisgi sudėti šituos paprasčiausius filtrus. Tai, jo, tai čia bus whitelistas. Ignore. Vat, kam aš naudoju advanced, because dėl to, kad šitie, mums reikia ignoruoti meta ir MBT data. Čia, paaiškinsiu, kas tas yra meta ir kas yra MBT data. Tai, šitie MBT data, tai yra visi enchantai, vis tiesiog, nais, nu, dalykai, kurie enchantai visokie, tai tenais, dar visokie modifieriai, matro, netgi nesu tikras dėl pavadinimo. Visas tai descriptionai, visi itemų žodžio atributai yra NBT data. O metadata yra, tarkim, parašyčiau gyva, ne? Tarkim, wool, matro, taip yra. Tarkim, parašau dabar wool ir aš galiu nurodyti dabar čionais kaip ir kiekį, ne, pala. Galima, kai žinot, kai nurodo, tarkim, meta, tai jis visokit yra damage'as, versa itemo damage'as, arba tiesiog tasai, nu, kuo paskaičiukai, būna dabar, tai pradėsiu pavu. Ir matai, va, tarkim, 2.5.
Ir tas 5 yra tas metadat vadinamas. Tarkim, jeigu būtum atrodo ignorė metadat, tai jeigu dėtumėm vulą, tai dėtumėm visus vulus. Matro. Arba tiesiog itemo damages tai yra vadinama. Kad lengviau suprasti. Okei, taip, dabar tada visur reikia hebra fucking paimt ir tarkim paimt kokį tai lanką. Paprasčiausia tai lanką. Ir lankas. Pavadinkime, mes turėjom spawnerį. Pavadinkime, mes tik turėjom spawnerį. Mes galime ten sudėti, what the fuck, kodėl aš jų nededu. Oh my god. Tai turim tarkim bow. Dėkim vieną bow. Tai dėkim dėkim, ką ten dar tropinus, jeigu tai shit golden armorai visokie tai. Oh my god, dude, this is. Tai žodžiu, šitokie armorai. Batukai. Kepurioks. Nu ir va. Ir tokiu aš kaip ir nežinau, mes žiūrėsim, ką ten jie dar dropina. Tai tiesiog viską čia sugrūdom. Okei, ir dabar tada mes galim šitą visą šitą paimti ir tiesiog labai sėkmingai sudėti čia. Žiūrėkit, jeigu mes dabar įdėsim, tarkim, kokį tai item pipe, jis jau čia nukeliauti. Ai, ne, jis iškart nukeliauja ten, pala, minutėlė. Tai, tarkim kebabą. Jau suvalgė kebabą, hebra. Jis suvalgė kebabą mano. Svalkė baba mano. Šit šiut suvalgi mano kebabą. Palauk. Man praėt nepatikt. Kas za šūs? Pala, gal dėl to gali būti, kad mes paprasčiausiai darėm klaidelę. Pala, čia batukai ar kas yra? Čia kelnikis. Čia turbūt batukai. Gerai, žodžiu, šitos pasilikim dar visko. Dabar tarkim, mes įsidam šitos, jie turi keliauti tenais, šis turi nukeliauti. Šitą čestą. Yes, veikia. Easy game. Taip. Taip. Opa, nice, dabar tada. Oh god. Nežinau, kiek čia bus, tai aš dar kol kas kebra šitą. Reikėtų, tarkim. Paliksiu kol kas išjungę, nes noriu pažiūrėti, ko čia prisikaupus. Ką tie mobai dropina, ta prasme, kas, nu, kas kaum nereikia. Tai pimkim mes spawner. Ai ne. Toli. Hebra. Aš dabar pagalvojau. Ačiū dievui, atsimenat, kai aš jums sakiau, kad man visi itemai dingo ir ten buvo tas fucking maišų maišėlis. Ir jeigu jame būtų buvę visi mano spawneriai, aš būčiau tiesiog galvą trenkęs į stalą rimtai. Hebra. Aš būčiau rimtai trenkęs galvą į stalą. Einu, kebra, tai yra ta gerona, kad ten gali prisikūti piški varų. Mes, man atrodo, aš padariau per mažą šitą, bet man atrodo, kai jie pratelpo po 4 blokus, tai... Man atrodo, kai jie nepratelpo.
Nerimtėčių nepatalba, apie ką aš patarimą reikės čia viską perdaryti, nu žodžiu. Pažiūrėsim. Bandom. Ok, suteikim spawnerius tada. Visur, taip. Gražiai. O jezu, čia pigus spawnerius, ai ne, čia skirtonu. Būna sekundė pigo, paskui virštau normaliu. Atfok spawnino zombi. Ai, rimtai, štai kitam suskaitas. Dabar taip. Ok, nice. Įgime šviesą lauk. Nu ką? Tai prasideda žaidimas. O jezu, mes žudom. Jis nevažiuojat, hebra. Aliuo. Čiuk čia. Fuck. Bet rimtai kokią šlaidą padariau. Ok. Ai, gal žinot, aš nusprendžiau varyti čia. Kažkaip žinot, galvoja, ai. Iš karto mirštų. Nekai varma atrodo, kad sporai žinais nekrenta, žodžiu. Tie varai žinais viską blokuoja. Ai, krenta. Krenta jėlė. Krenta. Žinot, yra tau rydo, čia pažiūrėk fanai. Pažiūrėk jis pats, pažiūrėk fan. Pala. Technical block. Va, fan. Eina, eina pasigamint faną. Eina, man reikia fano, turiu 19 tūbės, ar nesėda reikia fano. Oh my god, kuris bet dingo, pokalais. Aš praradom faną čia jau. Ai ne, va, radau faną. O. Gerai, žiūrim ką jis daro. Tep. Išjungiam šviesikę. Tai yra, įjungime šviesikę. Gerai, kas ten daro. Jezu, te varėje biškį nekrenu, žiūrim. Nerimtai, hebra, nekai. Tas man nepatinka. Ai, na šiek, taip ir aš maniau, kad tai bus. Aš galvoju, ką jie veiks. Aš kažkur mačiau YouTube'į, ką jie veikia. Pasirodo, jie neveikia. Nu gerai, hebra, viskas kaip ir veikia. Ką aš padariau, tai aš šimtoj parodysiu, aš tiesiog padariau toj. Atradau, kad vietoj vandens gali panaudosius tai šituos va konvejer beltus ir jie veikia daug geriau. Ta prasme, jiems neišinė, negi žinom pasipriešinti jiem ir tiesiog, nu, labai geras dalyks ir mes mums problemų kaip ir nebėra jau. Oh my god. Come on, pakilo, kol nenušuvės klėtas, ne, o jas. Ir dabar problemų kaip ir nebūta. Opa. Visi miršta. Easy game. O, ir dar turbūt kaip vieną visada žinot. Aš naisiu ir atdarysiu kelias lucky blokus, kaip visada, hebra. Kiek hebra, aš dabar deep dark ir vam daryt lucky blokų, štai iš toje dimensijoje, kuri man yra tiesiog fe. Visko yra tiek fucking daug, viskas yra taip sudirbta. Mažinti kaip baisu būt, bet nu tiek to. Gerai, va aš renku viską, aš rinksiu viską. Dėl įdomumo. Žodžiu, darysiu kelias lucky blokus, gal netgi iš to visą staką darysiu. Kas čia? Ai, gal net nežiūrės, tingiu skaityti. Tulpės, kodėl kiti tarkim nieko neduoda? O, bookshelf, knyga. Oh my god, tik ne fucking potion. Ar čia nereikia? O, ender chest. Tik ne potion. Armor stat. Kodėl tiek daug damage, what the fuck? Kur kebabas? Kodėl jis tiek daug manipisa damage'o?
What the fuck, dude? O, ne, tik ne šitas gaidys. O, ne, tik ne dar vienas laimas nemirtingasis. Mesim lucky bloką. Gerviškiai true. Deimantai. Ei, aš žinau, kad aš gavau tiek deimantų, aš žinau, toks įlaimins, kad oh my god, prasme, deimantai, oh my god. Žiūri, yra taip gerai, ne? Ender furnace. O, lanternas. O, ne, dar vienas nemirtingasis laimas. O, ne, tik ne hastas, ačiū, nereikia. Zebis planeris, kai ateina. Aina šikt. Ne, tik ne fakulavo. O, ne. O, bet šiaip mažai damažą padarė. Tiesą pasakius. Yes, deimant ir šiaip visokai geras. Oh my god! Eikit jūs šikt. Man maž laif, chebra, aš nebenoriu. Aš nebenoriu, chebra. Ačiū, ne. Oh my god. Šitas buvo stiprus. Bet kodėl man tiek daug kerta, kai aš turiu fucking OP armorus. Not fair. O, aš tikrai neimsiu šitą dalyką. O, biškiai apvalė. Yes. O, čia tas. O, zaibis laikė blokas. Tiep. O, šuniukai. Tai gerai, žodžiu, šiandien epizodai bus tiek. Su jumis buvo Enčis Gaming ir iki kito karto.